Apie orchidėjas. Dabar pakalbėsim, nebejotinai yra mėgstamos jos Lietuvoje, bet gal ne visi ir žino, kad daugiau kaip 30 jų rūšių Lietuvoje auga ir pirmasis jau galima ir pavasarį aptikti. Tai kur galima pamatyti, tai ir ką čia svarbu žinoti apie visas tas rūšis, dabar aptarsime su gamtininku Almantu Kulbiu. Sveiki. Labai diena. Tai kokios orchidėjos pačios pirmos ir pradeda žydėti? Pirmasis matome fone, tai yra mažosios gegužraibės, arba, na, mokslininkai keisti, jie kartais priskiria kitai genčiai, todėl dabar vadinama mažaisiais vienakampčiais. Ir šitos orchidėjos yra mažytės, nedidelės, todėl ne visi jas pastebi, bet jau kai pastebi, pasilenkia ir tikrai gėrisi. Tai reikia ieškoti atvirose vietose, miške mažosios gegužraibės neauga. Ir dažniausiai pamatomos yra saulėtuose šlaituose, kartais kalkingose dirvožemiuose, molyje, priemolyje, tokiose vietose. Ir dažnai auga ne po vieną, o jau po kelias arba net kartais ir šimtais. Kalbama, kad kai kurios orchidėjos nyksta, ar šios taip pat priskiriamos prie tų šita rūšis, prie tų nykstančių? Deja, taip. Ir, na, aš atsimenu pats pirmą kartą, kai radau mažąją nakamptį prieš 30 metų, šitos augavietės kelios jau yra sunaikintos. Buvo tokiose pažiūrės šlaituose, tai tiesiog buvo užstatyta pastatais ir nebeliko tų augavečių. O šiaip labai įdomi nykimo priežastis būtent šios, pirmosios mūsų žydinčios orchidėjos, tai yra, kad nebelieka Lietuvoje karvių, žmonės neaugina karvių, nes jinai mėgsta ten, kur yra nedidelė žolė, kur neužauga žolėmis, reiškia žema žolės pievas. Ir, na, tiesiog karvės nuėsdavo žolę, nelikdavo žolės ir šitas augaliukas puikiai jausdavos ir išdygdavo kitais metais. Dabar, kai karvė retas turi žmogus jau, tai tiesiog tokios vietos užauga pirma žolėmis, tada krūmais ir nebelieka vietų šitam saulė mėgstančiam augalui. Šitai puikiai orchidėjai. Tai kur nors kaimuose, pavyzdžiui, kur vis dar auginamos karvės, ten didesnė tikimybė aptikti jas. Tai, bet ne pramoniniu būdu, kur jau tokios fermos, ana, o kur tiesiog žmogus laiko, turi savo žemės gabalėlį ir yra saulėtos vietos. Ir kai būdavo visose savivaldybėse kažkada, tai žinoma ši orchidėja, dabar šiandien bei ten tik tai yra išlikusi. Na ir labai džiugu, jeigu kartais žmonės dar atras ir pamatys ją. O kitos rūšis orchidėjų, taip pat jos visas panašiai nyksta, ar yra visgi galima išskirti rūšis, kurios labiau nyksta, kurio mažesnė grėsmė šiuo metu yra? Galima išskirti, nes dar labai puiku, kad ne visos Lietuvos orchidėjos, na, vadinamas gegužraibinių šeima, toks lietuviškas pavadinimas, deja ne visos nyksta. Ir yra dar keletas rūšių, na, sakykime, kiaušininė dviguonė, dar kai kurios, kad ir kai kurios gegūnių rūšis, jas dar galima pamatyti ir gana dažnai. Tačiau tai nereiškia, kad, na, kai paskeis dar vieną žmonių kartą, kad ir jos bus taip pat dažnos, todėl iš tikrųjų tai labai jautrus augalai ir, na, visi verti apsaugos. Štai kodėl didžioji dalis iš tų daugiau kaip 30 rūšių yra saugomos, o deja, bet turime jau ir Lietuvoje vieną kitą išnykusią rūšį. Ir dabar prasidės, na, gegužės birželio sandūroje pats gegužraibinių augalų žydėjimas, na, pats laikas jų ieškoti. Tiesiog kai kurios jų yra gana smulkios ir todėl, na, radus reikia kažkaip nufotografuoti, pasigerėti, bet jokių būdų nenaikinti šitų augalų. Ir gamtininkams atsiųsti, pasigrožėti. Tai be abejo pasidalinti su gamtininkais. O dabar taip viena tų priežasčių paminėjom, kad per netinkamą žolę, nes karvių nėra, jos nenuėda. Bet kiek čia žmogaus įtakos taip pat gali būti prie to nykimo, nes galbūt ir skina žmonės savo puokštės gamindamėsi, gali ir tai prisidėti prie jų nykimo? Be abejo, tai yra labai gražios, puikios gėlės. Štai paimkime, na, netrukus mėnesio pabaigoje, galbūt birželio pradžioje turėtų pražysti gražiausia Lietuvos orchidėja, na, tai ne aš vienas nusprendžiau, bet turbūt daugelio nuomonė, plačialapė klumpaitė. Netgi mokslinis Cypripedium calceolus pavadinimas reiškia Veneros batelis. Tai, na, tikrai batuką primenanti gėlė, labai didelė, stambus žiedas ir tikrai gali pamačius kilti noras nuskinti, nežinant, kas tai per retenybė ir koks tai gražus augalas. Ir teko matyti nuskintų augalų, nuskintų orchidėjų, todėl tikrai
tai viena iš priežasčių, bet turbūt pagrindinė priežastis yra augavečių nikimas. Jos labai orchidiniai augalai labai reiklus ir tokių vietų tiesiog nebelieka, kur jos galėtų aukti ir klestėti. Pone Kulbi, pakalbėkime apie tai, kuo apskritai tos apie 30 rūšių orchidėjų, kuo jos viena nuo kitos skiriasi, nes matyti yra ir didesnių, puošnesnių žiedų ir visiškai kitokių. Galbūt tos, kurios yra smulkios, yra tam tikra prasme laimingesnės, nes nekyla ranka jų naikinti. Bet iš tikrųjų, taip, yra tokių, pavyzdžiui, dvilapis purvuolis, jis jau truputėlį vėliau žydės, auga pelkėse, tai yra mažesnis užsprindį, labai nedidelis augaliukas ir praktiškai netgi gamtininkai, botanikai ieško, arba kas geresnės akis turi pasilenkę labai gerai, o kiti galbūt ir ropomis, nes šitą augalą sunku įžiūrėti ir pamatyti. Na, bet gamtininkai žino maždaug pagal bendrą vaizdą ir augavietę, kur galima tikėtis rasti šitą augalą, o na, kiti žmonės gali specialiai ieškoti, pamatyti pagal botanikos atlasus ir tikrai be abejo juos reikia stengtis saugoti. Tai pamatyti praktiškai nebent pagal atlas, ar ne, kaip nors kitokiu būdu kažkaip pačiam iš akies sudėtinga būtų tikrai. Pasitaiko žmonės netyčia ekskursijose į gamtą, pamato, nufotografuoja ir pasidalina. Ir tada tikrai būna džiugu, kad atrasta nauja augavietė. Ačiū Jums, gamtininkas Almantas Kulbis, apie ne taip ir dažnai mūsų žinomas ir pamatomas orchidėjas, arba bent jau tikrai ne apie visas 30 rūšių.